aš čia pasakysiu, visai kitoks vaizdas aikštelė ir kovoja daugiau ir žaidžia geresnį krepšinį, brandesnį krepšinį ir manau tikrai turi, kaip sakant, būdų, kaip pastatyti varžovų komandas į nepatogias situacijas su savo skirtingais žaidėjais kiekvienų pozicijų, taip kad tikrai gerai atrodo. Treneri, pirmiausia, sveiki sugrįžę. Ar tie atvykimai tokie pat jums svarbus kaip ir pirmieji, ar didėjant jų skaičiui, tai tampa daugiau eilinė išvyka? Nu, negali sakyti, kad neįlinė išvyka, bet aišku, jau kad kiek kartų grįžęs nemažai, tai jau kažkaip jau žinai tą jausmą, tų nervų kaip ir yra visą laiką tikrai malonu ir smagu ir daug, aišku, darbų, nes visi nori pasimatyti ir bilietų visi nori, o tai nėra lengva to klausimo, taip kad vis tiek. Neįlinę kelionę. Bilietai visi ištirti, kokios kovos laukia? Stiprios. Barcelonoje pasikeitė nemažai svarbių žaidėjų. Kuriam kilometre dabar esat kelyje link to žaidimo, kurį įsivaizdavo prieš sezoną? Nežinau, kiek tų kilometrų iš viso yra, tai pasakyčiau, kuriam dabar esam. Nu kaip, vis tiek komanda daugiau mažiau neseniai susirinko. Bet iš kitos pusės, aišku, patyrę žaidėjai, jie jau praėjo daug trenerių, jie prisitaikė prie daug sistemų, manau, jiem lengviau turėtų būti, yra jaunų, kuriems sunkiau sekasi. Taip kad tokios daugiau mažiau problemos kaip ir visą laiką, kaip ir kiekvienais metais. Ar Jokubaičiu esate apibrėžęs kitokį vaidmenį Eurolygoje nei ACB, ar taip išeina natūraliai, kad jo statistika skiriasi? Net nežinau jo statistikos, jeigu sąžininkai, manau, kad statistika žiūrė dabar nelabai svarbu, nes čia tiek mažai rungtynių, tai net nežinau statistikos ir skirtumų atsabai ir Eurolygoje. Jūs apie naudingiausią žaidėjas, kad vakar. Ne. Skirtai. Tai geriau kur žaidžia. Ispanija naudingiausias man sužaidėjas. Aha, tai malonu šiandien. Kaip kiek apskritai Rokio Jokubaičio potencialas paaugo per vasarą? Paaugo? Nežinau, nu, vis tiek aš manau jaunam žaidėjui tos reikia su jais ir kantrybės, reikia jiem ir patirties, tai aš manau tokie dalykai kaip Europos čempionatas jam praeiti yra labai naudinga ir jam tikrai prieda tokių dalykų, tai kad manau, kad tikrai tik tai gero į priekį paėjo tuo atžiūrėjus. Praėjusiais metais, kai grįžote į Kauną, nebuvo tas pažymas pats sėkmingiausias, pralaimėjo Kauno Žalgirį, iš tų rungtynių dar galima kažką iš šitas pasiimti rytojus, ar tai visiškai? Manau, vis tiek skirtingas treneris, skirtinga situacija, skirtingi metai, daug laiko praėjo, nelabai ten mums ta pergalė reikalinga buvo praeitais metais, nes daugiau mažiau tą pirmą vietą buvo nusipirkta, gal paveikė žaidėjus tas, nu dabar reikia žaidėjus iš naujo jam išaiškinti, kad čia nėra tas praeitų metų Žalgiris, jie atrodo tikrai geriau, sakau, ta kova tik tai tikrai yra visai kitokia, taip kad reikia iš naujo užsikurti. Pastarosios sezonas Nikola Mirotičius buvo pagrindinė Barsos puolimo ašis. Kiek sunku treneriui yra du kartus per sezoną keisti puolimo taktiką, pirmą kartą jam iškritus, antrą kartą jam grįžtant? Nėra lengva, bet iš kitos pusės čia juk ne pirmas žaidėjas istorijoje traumuotas, reikia prie to prisitaikyti, eini ir dirbi, užsibrėži kažkokius tai tikslus, yra daugiau treniruočių, daugiau dalykų įrėdė, yra mažiau treniruočių. Bandai, ko paprašiau viską. Tokie, vis dėlto sakau, tokios standartinės problemos, per kurios visi praeina. O ar yra aišku maždaug, kada turėtų būti jo sugrįžimas? Nežinau, jis dabar pradeda jau bėgioti kažkiek, tai bet ar tikrai nėra. Žalgirį, atsimt, tai prognozuoja paskutinė vieta. Sutiktumėt, kad tam problemas yra. Kas ten? Užsienien čia yra. Kas? Neišvapis. Aš nežinau. Ką aš žinau, ką žmonės prognozuoja, tai jis jų klausia, ko jis man klausia, aš jau tik jau išnekėjau apie Žalgirį. Jie tikrai nebuvo paskutinis. Ir kovos dėl play-offo, aš manau, ekspertai tai. Kiek įtakos ir tos rungtynėms gali turėti tai, kad viena komanda namie sėdi ir žaidžia rungtynės namuose, o kita keliauja? Tai visą laiką taip esame. Tai kažkurie juk žaidžia namuose, kai kurie išvykose. Tai visą laiką geriau yra žaisti namuose. Kalbama, kad Eurolyga apskritai šiemet labai sustiprėjus, ar jaučiate taip patys ant savęs ir kuriuose vietose? Tai sunku pasakyti, dar sakau, daug dalykų dabar yra ant popieriaus, dar anksti labai sezoną, tos komandos tikrai, kurios tikrai įspūdingai atrodo, bet reikia pradėti žaisti, pasikeičia dinamiką. Vėlgi, tų varžybų labai daug, raumuotų atsiranda, nu čia daug jau tokių dalykų tikrai yra. Jūs įsiminėt, kad šiemet Žalgirio veidės visai kitoks, kaip man, kad visą pozicijose labiausiai Žalgiris žengia žingsnelio? Tai antroji trečioji tikrai aukšti visi apie 2 metrus, sakau, yra galbūt ir tų variantų visokių.
kad gali prisitaikyti daugiau prie važovų, kaitalioja gynybos sistemas daugiau, labai irgi rolės išreikštos daugiau mažiau, tas pats kovingumas matosi, ko gero, pirmį pagal atkovotus kamuolius puolime, sakau, visai kitoks vaizdas. Jūs buvęs auklėtinis Valdas Šmitas, dabar prisijungė prie Žalgirio, ką jūs duodate Žalgirio komandai? Duoda tą patį, ką visą laiką duodama. Sakau, gali žaisti ketvirtoj, penktoj. Kovotojas yra tikrai, tikrai kuris palieka 100% aikštelėje. Ir tikrai, manau, kad su laiku dar tik labiau pripras sistemų ir duos naudos. Daug kalbėjot, kai žaidėjom sugrįžus apie krūvius tik po Europos čempionato, iš karto eiti į sezoną, kiek užjaučiat Kazį Maksvytį, kuriam reikėjo iš vienos trenerio kėdės į kitą trenerio kėdę, kaip kartuose? Tai tu gali užjaust, kiek tu nori, bet tai jisai pasirinko jam, niekas nepridėjo tokių dalykų, man būtų per sunku, aš galvoju, jis galbūt nusprendė, kad jam ne, tai jo reikia klausyti, aš jam nepavydu. Ir nurodyčiaus truks Martynas ar Kuričiaus, ar ne, ar yra kažkokių naujienų iš kažkokių? Darius Maskoliūnas, žmogus, kuris paliko vasarą Barceloną, buvo daug kalbų apie tą situaciją, kiek už jūsų pusės jie atrodė, kaip viskas jie atrodė. Yra čia daugiau tokie šeimos dalykai, kai kurios dalykus reikia palikti šeimoje ir kaip sakant, spręsti jo šeimoje, taip kad tikrai daug neskelbsim ir yra kaip yra. Ar jums nebuvo šiek tiek skaudu paskaityti tą Sakalačio komentarą apie tai, kad tokiai, kaip reikia žaisti? Man už tai pinigus moka. Kiek žinau. Ačiū.